Netoli Rūdninkų poligono gyvenantys žmonės visai neapsidžiaugė būsimą nelegalių migrantų kaimynystę. Išgirdę apie planus statyti palapinių miestelį, vietos gyventojai automobiliais ėmė blokuoti patekimą į poligono teritoriją. Užblokuotas tiltas per Merkio upę, nepraleidžiami sunkvežimiai su palapinėmis ir kita įranga. Į įvykio vietą atvyko policijos pareigūnai. Rūdninkų poligonas yra viešojo saugumo tarnybos prižiūrima teritorija. Vidaus reikalų ministrė kiek anksčiau sakė, kad tai puiki vieta, kurioje galima užtikrinti saugumą. Rūdninkų poligone planuojama apgyvendinti iki 1,5 tūkstančio nelegalų.